Remėjas Baltikum. Internetas už draugišką kainą. Liepos 28 dienos antradienio laidoje prasidėjo javapjūtė. Kaip sekasi ūkininkams, klausime Lietuvos grūdų augintojų asociacijos direktoriaus Igno Jankausko. Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje 2 savaites klegėjo vaikai. Miestą užklojus nakčiai, kėdainiečiai buvo pakviesti į vakarėlį su mirtimi. Artėjant rugpjūčiu į laukus jau keliauja kombainai. Prasidėjo javapjūtė. Ūkininkai dabar su didžiausia viltimi dairosi į dangų. Kiekviena giedra diena aukso vertės. Kaip sekasi žemdirbiams, kokie pirmieji rezultatai, klausime Lietuvos grūdų augintojų asociacijos direktoriaus Igno Jankausko. Javapjūtė nuogastavom, kad bus sudėtinga šiais metais. Tai kai kuriuose vietose rajono jinai tokia ir yra, ypač dėl išgulusių javų. Matėme ir javų, kuriuos, išgulusių javų plotus, jau kuriuos perželė žolė. Tai čia yra tokia kritinė padėtis, bet laimė tokių laukų yra netiek jau ir daug. Manėm, kad žala bus žymiai didesnė būtent dėl išgulimo, bet padėtis nėra jau tokia labai, labai kritinė visiškai, kas ūkininkai draudėsi pasėlius dauguma gaus ir draudimo išmokas dėl išgulimo. Nes žala skaičiuojama jau virš franšizės ribos. Na, o pati javapjūtė, tai prasidėjo lietumi, pati pradžia ir buvo tokia pakankamai lietinga. Na ir dabar turime jau virš savaitės pakankamai sausų orų, na ir kas suteikė galimybės jau visiems ūkininkams pajudėti su savo kombainai, su technika, na ir visam rajone, ir visoje Lietuvoje javapjūtė jau tikrai įsibėgėjusi. Kokie tie pirmieji rezultatai? Buvo nukulti žeminiai miežiai. Dabar kulami žieminiai rapsai, tai derlingumai yra didesni, reikšmingai didesni negu praėjusiais metais, turbūt negu praėjusiais 2 metus, kada kankino rajoną sausra. Tai turime ir 4 tonas, ir virš 4, kas ūkininkavimo praktikoje yra pakankamai neblogai. Rekordų nėra kažkokių didelių, sniego padaryti nuostoliai netikėti Kėdainių rajone. Čia vėlgi nukentėjom nuo to, vėlgi vėsus orai vegetacijos pradžioj, tai yra pavasario pradžioj, irgi truputį buvo sustabdę augalų augimą, na visa tai atsiliepė, bet tikrai padėtis nėra bloga. Tai va, didžiausias toksai jaudulys yra dėl drėgnų orų ir išgulimų. Tai jeigu drėgni orai tęsiasi, tai išgulė laukai, natūralu jų grūdų kokybė prastėja, bet čia daugiau susijęra su kviečiais. Na, o pati javapjūtė prasidėjo truputį vėliau. Su kai kuriais ūkininkais kalbam, kad Liepos 20 pernai metais buvo jau rapsų kulimas baigtas, o jisai dabar yra tik prasidėjęs. Tai mes skaičiuojam, kad apie 2 savaitės javapjūtė pati yra vėlesnė negu ankstesniais metais. Na ir tikimės, aišku, žiūrim į dangų, tikimės, kad tų lietingų orų bus kuo mažiau. Ir nereikės skaičiuoti nuostolio dėl to padaryto. Ar daug grūdinių kultūrų auginam Kėdainių rajono ūkininkai? Kėdainių rajono ūkininkai neišsiskiria iš to pagrindinio augalininkystės vidurio Lietuvos tokio ruožo. Tai auginamos pagrindinės kultūros, tai yra kviečiai didžioji dalis, rapsai, rapsų plotai šiais metais yra padidėję ir pakankamai reikšmingai. Nes tai pakankamai patraukli kultūra ir įsėjomai labai tinka. Miežiai išpopuliarėjo paskutinius porą metų ar trejetą, tai tiek ir žieminių miežių plotai yra padidėję, vasarinių miežių taipogi. Galbūt čia suaktyvėjo salyklo perdirbėjai, pasiūlė geresnės sąlygas ir didesnius kiekius užsakinėjo. Buvo bandymų su kanapėm. Su kanapėm sėkmės nebuvo, nes ir pats fabrikas susidūrė su sunkumais akivaizdu, na ir su atsiskaitimais problema, nesusiformavo tokia pirkimo rinka, už tai ūkininkai, manau, nusigręš nuo tos kultūros kaip alternatyvos, bent jau artimiausiu metu, jeigu situacija nepasikeis. Kažkiek matom kukurūzų dar gyvulininkystės ūkiai augina, bet čia jau tokios retesnės kultūros mažiau, tai didžiąją dalį sudaro būtent tos kultūros. Na, žirnių, pupų yra paskutiniu metu labai padaugėjo pupų auginimo bei žirnių, nes tos kultūros duoda naudą dirvožemį. Įsėjoma natinka, ūkininkai ieško įvairių technologijų, na ir kėdainiečiai tikrai neatsilieka šioje srityje, tai ir posėlis atsirado, matom,
yra tokia tendencija, kad nepalikti juodos dirvos arba dirvos su minimaliu įdirbimu, kad nuolat kažkas tai žaliuotų joje. Dvi savaitės seninos Monkutės Marks galerijoje skambėjo vaikų juokas ir kalbos, šiukšdėjo popierius ir į dangų kilo aitvarai. Mes jau ketvirtą vasarą organizavome kūrybinę vaikų stovyklą ir šiais metais kūryba išlaisvina mūsų devizas ir vaikai galėjo atsipalaiduoti, išlaisvinti savo kūrybinės galias. Sekėsi puikiai. Dirbome dvi savaitės, pradėjome Liepos 13, tai pirmoji savaitė viena pamaina buvo vaikų, na ir šį savaitę jau kiti vaikai dirbo. Užduotis panašios, amžiaus grupė vaikų taip pat ta pati, nuo 8 iki 11 metų vaikai pas mus rinkosi ir mes kūrėme įvairiausiam technikom. Vaikai išmėgino cianotipiją, mokėsi konstruoti. Vietoj molio minkėm cementą ir kūrėme skulptūrinius objektus. Taip pat turėjome vitražą, tapėme ant maikučių, susikūrė vaikai savo asmeninius tekstilinius maišelius, į kuriuos paskui susidėjo visas priemonės, susidės jau po atidarimo. Ir na, įvairiausių mažų dar darbelių kūrėme. Vaikai labai kūrybingi, vos mes spėjome suktis, aš su visa savanorių komanda ir džiaugiamės, kad vaikai taip imliai viską tiesiog gėrė. Tą meną ėmė, teiravosi, prašė daugiau, ką dabar veikiam, kas toliau. Na, tai mes turėjom pasitemti ir džiaugiamės, kad jiems tai patiko. Tu be savanorių pagalbos neišsiverčia. Na taip, be savanorių pagalbos neišsiverčiam, nes daugumai vaikų reikia dar pagalbos, tai papjaustyti, jeigu koks tvirtesnis kartonas, nes mūsų ir priemonės būna tiek tradicinės, tiek netradicinės. Savanorių komanda šiais metais turi nemažą, mūsų jau yra 7, o vaikų per abi grupės 45. Ir džiaugiuosi, kad turiu šaunę komandą. Ir mes labai gerai vienas kitą jaučiame, viena pagalvoja, kita jau padaro. Ir tiesiog kiekviena diena mums kaip šventė. Vaikų kūrybinėje vasaros dienos stovykloje kūryba išlaisvina buvo kuriama įvairiomis daugeliu vaikų dar nežinomomis meninėmis technikomis. Žaidžiama, bendraujama su naujais draugais. Kalbinti stovyklautojas sakė, kad ir kitais metais, jei tik bus galimybė, vėl kurs Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje. Stovykloje buvau jau praeitais metais ir buvo labai smagu, nes labai daug draugų susiradau. Labai smagu, labai geros savanorės ir auklėtoja mūsų labai gera. Labai įdomu šiaip veiklas čia ir laukia labai smagu būti. O ką gražaus pasigaminot, ką sukūrėt? Na, šiaip labai daug įvairių dalykų ir labai džiugas, kad viskas buvo skirtingai negu praeitais metais. Ir nu, padarėm naujų visokių dalykų. Labiausiai patiko, kai piešėm tokius, nu, mums darė tokius kaip davė tokius kaip trafaretus ar kažkas tokius ir jos nu, labai gražiai nudažėm ir tada nunešėm lauką išdžiavinti ir labai jie gražiai gavosi. O draugus susiradai? Šiais metais irgi labai daug ir tokia labai graži mūsų grupelė šiandien. Nu, šiais metais ir šią stovyklą. Tai kitais metais vėl vaisi? Jeigu bus čia stovykla, tai ateisi tikrai. Man šiaip viskas labai patiko. Nu, nėra išskirtinio dalyko. O koks darbelis labiausiai įsiminė? Cementinė ranka. Nesunku buvo? Ne. Tai kad laikė vieną ranką, mes tiesiog su šaukštais dėjom tą cementą. O draugus susiradai? Nu, kaip čia pats sakius, čia daug kas buvo pažįstamų, bet šiaip susirasti nelabai susiradau. Slėnyje prie Smilgos upelio miestą užklojus nakčiai kėdainiečiai buvo pakviesti į vakarėlį su mirtimi. Tai Kauno kamerinio teatro režisieriaus Darius Rabašausko spektaklis 4 mortos. Tai žaidimas, ritualas, paremtas lietuviška mitologija, folkloru. Mums irgi yra pakankamai naujiena šitas dalykas, nes pirmą kartą iš tikrųjų su šitu spektakliu perinamės į erdvę, lauko atvirą erdvę.
Nes visuomet rodome savo teatre, tai Kauno miesto kamerinio teatro spektaklis yra, ir tai yra šiek tiek iššūkis ir naujovė ir mums taip pat, ir ta pačia ir džiaugsmas. Spektaklis yra iš tikrųjų, mes taip pavadinę esam, kad tai yra vakarėlis su mirtim, bet iš tikrųjų tai yra spektaklis paremtas folkloru, mitologija, iš tikrųjų yra labai vizualus spektaklis, čia išgirsit ar dainų, nuostabiausias mūsų Lauritos Pelenių tas balsas, tai iš tiesų tai taip, tai rasite labai daug dalykų čionais. Tiek baugo, kai skamba. Visuomet truputį įsigasta žmonės, kadangi tai, kaip paminim, kad tai yra vakarėlis su mirtim, bet mes ir kalbam, kad tos mirties ir nereikia bijot, tai yra neišvengiama. Jeigu gyveni, tai būtinai ir mirsti. Tai vat, mes į mirtį čionais pažiūrim taip gan žaismingai ir kad nėra ko bijoti iš tikrųjų ir baugus, bet iš tikrųjų rasit ir labai šmikščių dalykų. Tai yra iš tikrųjų labai puikia erdvė. Laukia turbūt dar geriau susižiūrės negu scenoje, nes tiek ir gamta padeda viskas. Tai aš manau, kad labai puikus sprendimas. Žiūrovas labai arti. Taip, ir žiūrovas labai arti. Tai vienas iš renginių ciklo Atrask rask meną susitikimų. Organizatoriai džiaugiasi, kad kėdainiečiai noriai ieško ir atranda neįprastas vietas. Lankosi koncertuose, spektakliuose. Mūsų tas projektas taip ir vadinasi, Atrask meną netradicinėse erdvėse. Tai kadangi antri metai vyksta, tai vis bandome ieškoti tų netradicinių erdvių. Tai pasirinkom šitą erdvę, žalią erdvę, būtent prie to tilto, nes ir įpareigoja pats spektaklis. Mistika, burtai, na žodžiu, čia visokio tamsa. Tai vat, ir ta aplinka iš tikrųjų dera tam spektakliui, tai vat ir pasirinkom čia. Ar yra dar tų erdvių Kėdainiuose, kurios galėtų suskambėti kitaip? Žinoma, erdvių yra labai daug ir galbūt reikia jau ir temas galvoti, galbūt reikia keltis į kokius apleistus pastatus, galbūt reikia eiti kažkur truputėlį ir už miesto ribų, į laukus, į pievas, į rugius, nežinau. Iš tikrųjų, kada galvoji erdvę, tada galvoji kokį kolektyvą, koks kolektyvas tiktų toj erdvėj ir kažkaip tikrai surandi ir supranti, kad labai gražiai čia galėtų viskas atrodyti. Ir svarbiausia, tai mes tikrai jau dabar sakom, kad mūsų kėdainiečiams tikrai, na, profesionalus menas jau jiems ateina vos ne į kiemus, tikrai arčiau jų. Ir svarbu, kad tik jie domėtųsi ir kad jie ateitų ir kad jie kartu praleistų vakarus su mumis. O jie neįprasti? O jie iš tikrųjų neįprasti. Ir jeigu, sakykime, nusibodė eiti kažkur į salę, nes tai yra vasara, tai tikrai pabūti lauke, pabūti gamtoje, tikrai, nu, tik belieka jau ateiti ir pabūti drauge. Sekantis renginių ciklo Atrask rask meną susitikimas rugpjūčio 1-ąją 22 valandą Vytauto parke prie fontano. Liepos 28 dienos laikraščio Kėdainių mūgė anonsas. Antradienio laikraštyje Kėdainių mūgė sužinosite, kokiais rūpėšiai šiuo metu gyvena žemdirbiai, apie tai, kaip jie vertina derybų rezultatus dėl ES išmokų Lietuvos žemdirbiams, prasidėjusio jėvą pjūtę ir grūdų supirkimo kainas. Žurnalistė Aušra Malinauskienė kalbina Lietuvos grūdų augintojų asociacijos direktorių Igną Jankauską. Kas suvaldys siautėjančius valdančiuosius? Klausimą kitoje Kėdainių mūgės publikacijoje. Iš jo sužinosite, kad Kėdainių rajono savivaldybės tarybos etikos komisijai galimai trukdoma atlikti vyriausiosios tarnybinės etikos komisijos pavestą tyrimą. Tai yra išsiaiškinti, ar valdžioje esantys tarybos nariai Nijolė Naujokienė ir jo žentas Paulius Aukštikarnis nepažeidė viešųjų ir privačiųjų interesų derinimo įstatymo. Šiame Kėdainių mūgės numeryje taip pat informuojame, kad Kėdainiai pateko į didelės koronaviruso rizikos savivaldybių sąrašą, todėl bus atliekama daugiau profilaktinių tyrimų. Kitoje publikacijoje aiškinamasi, su kokiais iššūkiais susiduria medikai, pacientai ir vaistininkai dėl sutrikusios elektroninės sveikatos sistemos veiklos ir kodėl šeimos gydytojus neramina didėjantį priešpriešą tarp medikų ir visuomenės. Taip pat primenama, kad šeimos gali kreiptis dėl paramos mokinio reikmenims įsigyti ir nemokamo maitinimo.
Antradienio Kėdainių mugėje rasite Kėdainių krašto bendruomenių sąskrydžio akimirkas, sporto bei kriminalų puslapius, renginių anonsus bei daug asmeninių ir verslo skelbimų. Kviečiame skaityti ir prenumeruoti Kėdainių rajono laikraštį Kėdainių mugė. Kai pasidalini džiaugsmu, tai džiaugsmas padvigubėja, o kai pasidalini skausmu, tai skausmas per pusę sumažėja. Skirk 1,2% sidabriniai linijai. Kėdainių žinios kiekvieną darbo dieną 20 val. Per Baltikum TV, jau ir išmaniojoje televizijoje Video Noma. Žiūrėkite jums patogiu metu arba tiesiogiai internete. Tau plaukai garbiniuoti. Jo, mano plaukai garbiniuoti. Tau plaukai garbiniuoti. Mano plaukai garbiniuoti. Tau plaukai garbiniuoti. Jo, mano plaukai garbiniuoti. Tau plaukai garbiniuoti kaip avinuko. Kaip avinuko, mano plaukai garbiniuoti kaip avinuko. Tau plaukai kaip avinuko. Mano plaukai kaip avinuko garbiniuoti. Mano plaukai kaip avinuko. Tau plaukai kaip avino garbiniuoti. Mano plaukai kaip avino garbiniuoti. Tau plaukai kaip avino. Mano plaukai kaip avino garbiniuoti. Kaip avino. Tau plaukai kaip avino. O jūsų plaukai tiesus, tiesus? O mano plaukai tiesus, tiesus. Jo, jūsų plaukai tiesus, tiesus. O mano plaukai tiesus, tiesus. Jūsų plaukai tiesus, tiesus. O mano plaukai tiesus, tiesus. Jūsų plaukai tiesus, tiesus. O mano plaukai tiesus, tiesus. Jūsų plaukai tiesus, tiesus. Mano plaukai tiesus, tiesus. Mano plaukai tiesus, tiesus. Jūsų plaukai tiesus, tiesus. Mano plaukai tiesus, tiesus. Jūsų plaukai tiesus, tiesus. Mano plaukai tiesus, tiesus.